Mais je ne veux pas être empereur. Ce n'est pas mon affaire. Je ne veux ni conquérir ni diriger personne. Je voudrais aider tout le monde dans la mesure du possible. Juifs, chrétiens, païens, blancs et noirs. Nous voudrions tous nous aider si nous pouvions. Les êtres humains sont ainsi faits. Nous voulons donner le bonheur à notre prochain par lui donner le malheur. Nous ne voulons pas haïr ni humilier personne. Laying close by your side, I know something's on your mind, 'cause it feels like you've been pushing me away. Tell the truth, no, I'm not. Ant viršaus uždėsiu šitų chia sėklų. Šitas uogas vadinamas goji berries arba wolfberry kitaip angliškai. Parsivežiau Šanchajaus ir jos turi daug vitamino C, kiek žinau, tai aš jas dedu tik ant avižų šiaip, arba kai plaku visokius vaisinius kokteilius ir kad biškį duotų skonio. Ir dabar parsivežiau iš Filipinų kokoso drožlių. Tiesą sakant, kai buvau paauglė, iš viso nemėgau kokoso, nei kvapo, nei saldainių, nieko, bet pastarais metais kažkaip pradėjau mėgti labai šviežią kokosą ir kokoso aliejų, tai nusipirkau dabar ir kokoso drožlių, tai užsidėsim dabar ant avižų. Šitaip atrodo galutinis variantas, nieko čia prašmatnaus. Bet esu šiek tiek nusivylus, nes ką tik paragavau šitą kokosą ir jis yra labai pasaldintas ir šitas drožlės gan didelės. Aš galvau, kad jos smulkesnės, nes kaip matot, nuotraukoje jos atrodo gan mažytės ir aš esu šiek tiek nusivylus. Bet vis tiek, suvalgysim ir manau, bus labai gerai. Tai va, susirašiau sportuoti ir pasiėmiau kaip visada savo sportinį kilimėlį, rankšluostį, telefoną, vandens. Kadangi sporto salė yra viršuje, čia šitam aš gyvenu 24 aukšte, o sporto salė yra 25 ir 27. Tai aš tiesiog užlipu ir aš niekur nevažiuoju, nors žinau, kad dauguma važiuoja sportuoti kur nors kitur, į kitus pastatus, bet man užtenka pilnai salės čia. Norėjau parodyti jums savo pastarąjį pirkinį iš Zaros. Sorry už triukšmą. Įsigijau štai tokias tapkutes. Žinau, kad gal kiek netradicinis pirkinys, bet kažkaip pasimatavus tiesiog jos man taip prilipo prie kojos ir aš negalėjau be jų išeiti iš parduotuvės. Dubajuje šiaip labai yra populiaru nešioti visokias tapkutes, ypatingai tarp vietinių. Jau vieną parduotuvę manęs paklausė pardavėja, nes iškart užsidėjau jas nusipirkus, sako, ar čia iš Marni tapkyta, sakau, ne, iš Zaros. Tai va, tikrai labai įdomios ir kas norėtų įsigyti, galit pasižiūrėti ar online, ar parduotuvėse, manau, tikrai rasit. Today I have this special person visiting me. It's my very, very good friend Paulina, and she's here for 2 days. 2 days. So I'm gonna try to show her as much as I can about Dubai. Although it's mission impossible, because even after 7 months of living here, I still don't know so many places, but let's try. So we just arrived to Dubai Miracle Garden. I've never been here before, so I'm super excited.
Wow. Beautiful. Wow, so many flowers in one place. Yeah. By the way, I forgot to tell you guys, so how I met Paulina is we studied together in university. We both studied film and TV, except she is a better filmmaker than I am, I suppose. And yeah, so we're both into the same stuff, which is nice. I was telling Paulina that it's gonna be cold, like, because it was cold the last few days, but now it's really hot actually. Oh well, what to do? You can never predict Dubai weather. Arrived to Marina, and I was just telling Paulina that right here is the biggest Ferris wheel being built. I mean, it's in progress, as you can see. It's gonna be the biggest one in the world, which I think is amazing. Look who we found on the beach. Oh my god, how cute is that? I love it. Šiandien einame į Gražuolę ir pabaisą. Tai va, Urtė susirado draugą. It's okay, we'll go see you tonight. O ką tu nori? Picą su avokadu? Sushi gal nelabai čia? Aš žinau, galim pasiimti vieną kokį starteriui. Sushi? Na gerai. Okay, so I will check and I will text. Tikrai japonų šefai įdeda wasabio į sushi. Tu gali į sushi, į soją mirkyti tik tai sashimi, pačią mėsą. Ryžių jokiais būdais negalima dėti į soją. Nes man Ema sakė, kad tipo dėti reikia wasabį su sojos padažu. Ir man irgi keista, man irgi buvo. Tai va, ragaujam Philadelphia maki. Koks čia buvo? Kažkoks, žodžiu. Susakėme pizzos ir labai skaniai atrodo. Kiek matau, netgi ir džiovintų pomidoriukų uždėjo, ne? Tai va, skanaus mums. Smile!
Puikus vakaras kaip visada. Dėja, mums nepasisekė šiandien nueiti filmą su Urte dėl to, kad čia buvo specialiai, man rodos tik tai stewardam, ar ne? Tai buvo, žodžiu, specialiai stewardam sukurta sesija, kaip pasakyti, kinota. Ir buvo labai daug žmonių, tai mes dėja atėjom šiek tiek per vėlai. Ir nesigavo mums gauti bilietų, tai tiesiog neėjom pavalgiam. Dabar einam pasivaikščioti, pasigrožėti. Ir nežinau, kiek valandų dabar jau, beveik 8. Tai va, dar pabūsim ko gero valandą kokią molę. Ir lėksim namo, nes šita princesė skrenda į Pekiną. O šita princesė skrenda į Cape Towną. Ir reikia mums pamiegoti, nes princesės turi pamiegoti. Tai va. Princesėm reikia grožio miego. Tai va, tiek žinių. Ir nežinau, galbūt pafilmuosiu kažką Cape Towne, žiūrėsiu kaip jausias, nes skrydis kiek? 10 valandų? 9-10 valandų. O tavo kiek? 8, gal 9. Tai va, gan ilgokie abu skrydžiai. Tai va, norėjau parodyti labai gražų pastatą. Čia yra Dubajaus opera. Ir praeitam savo vlogį minėjau, kad kaip tik čia važiavau tą vakarą. Žiūrėjau vieną koncertą, tiksliau operą. Ir kaip tik Urtė dabar nusipirko irgi vieną bilietą balandžio mėnesį, nesakei, lėksit. Chase the feeling again. Let's be friends. You only need what's best for you and not them. Don't pretend. Jau dabar esu namie. Ir iš tikrųjų gan vėlu jau vidurnaktis. Ir aš susirašiau jau daiktus rytojui. Kadangi skrendu į Pietų Afriką, tai pasižiūrėjau koks oras, nežinau ką dėtis iš pradžių, nes iš pradžių įsipakavau, kas buvo lagaminė likę dar nuo praeitos kelionės prieš keletą dienų, tai žodžiu, ne kažką labai nemėgstu pakuotis, tai yra vienas mano nemėgstamiausių dalykų. Prieš miegą dar užsidėsiu laškaukę, ji labai skaniai kvepia, palaukit, atidarysiu. Va. Jau beveik sunaudojau, jos nebedaug liko. Bet labai rekomenduoju, kas nesat bandę laškaukių, tikrai pirksiu dar ne vieną jų, negaliu uždaryti su viena ranka. Tai labai fainas produktas ir jo, užsidėsiu dabar. Tai tikiuosi, kad jums patiko šis video ir pasišnekėsime sekantį kartą. Iki!